Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugpjūčio mėnesio prognozę. Primenu, kad nuo Liepos mėnesio vis dar tęsiasi retrogradinio Merkurijaus periodas, bet nesikartosiu šioje prognozėje, visą svarbią informaciją galite rasti Liepos tarologinių prognozių pradžioje. Ten būtent yra aptariamos datos, kada rekomenduojama nieko nesiimti, kaip Merkurijus mus veikia ir kaip to negatyvaus poveikio galima išvengti. Jeigu vis dėlto neturite kitos išeities, kaip tik turėti kažkokias tai naujas pradžias, sakykime, operacijos, kelionės, buitinės technikos, elektronikos pirkimas, baldų pirkimas, remontas, automobilio taisymas, tai labai rekomenduoju mano elektroninėje parduotuvėje įsigyti retrogradinio Merkurijaus įrašytų paskaitų ciklą. Jūs galėsite klausyti laisvų laikų, kiek tik norite, kada norite ir sužinoti labai svarbius tam tikrus niuansus, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kaip pasiruošti, kad retrogradinio Merkurijaus poveikis būtų kuo švelnesnis, kad po to neturėtumėt galvos skausmo, taisant visas tas problemas, kurias atnešė Merkurijus. Tai kas dar nebuvote apsilankę, kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai yra būtent mano paslaugų parduotuvė pagal jūsų esamą problemą, pagal jūsų poreikius bei pagal jūsų finansinę situaciją. Kiekvienas sau rasite tinkamą variantą. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Labai esu dėkinga už jūsų tokį įsitraukimą šiame kanale. Jūsų aktyvumas yra numeris 1 priežastis, kodėl šitas kanalas iki šiol vis dar gyvuoja. Ir labai tikiuosi, kad dar ilgai galėsime kartu su jumis bendrauti šiame YouTube kanale. Na, o naujus kanalo sekėjus kviečiu paspausti prenumeruoti mygtuką, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams rugpjūčio 1 savaitę. Mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų rugpjūčio mėnesį, bei vienas patarimas ožiaragiams apie jų rugpjūčio mėnesį. Ožiaragiai atrodo, kad rugpjūčio mėnesį niekas jūsų negalės išmušti iš vėžių, kad ir kas nutiktų išoriniame pasaulyje, jūs kiekvieną savaitę rasite pasitenkinimą, džiaugsmą, galbūt tai susiję su šiltu periodu, taip, bet tikrai toks jausmas, kad mokėsite savo mintis nukreipti tinkamą linkme, rasti pozityvumą viskame. Jums, pavyzdžiui, pačią 1 savaitę iškrenta taurių devynetas, didžiulio pasitenkinimo savimi korta, komfortą, aukšto statuso, pasitikėjimo savimi, galimybės įsigyti prabangos prekes, taip. Va tokia būtent to statuso korta, kad aš jaučiuosi ir finansiškai gerai, aš galiu įsigyti kažką tais gražaus, aš galiu skirti savo laiko, palepinti save, aš turiu tam tikrą komfortą, aš galiu paplekšnoti savo per petį, pasakyti, koks esu šaunuolė, kad tam tikrų dalykų pasiekiau. Tai taipogi yra ir šventimo korta, būtent ta taurė, taip, pozityvi taurė, kad mes keliame taurę, švenčiame su kažkuo. Ir toks jausmas, kad 1 savaitę, kad ir kas be nutiktų, vis tiek jūs turėsite komfortą, džiaugsmą dėl kažko. Šalia jums iškrenta kardų dvejetas, kitokia energetika, tai yra baimė pasirinkti neteisingai, periodas, kai reikia analizuoti, mąstyti, svarstyti, ką pasirinkti. Tai ar jūs džiaugsitės savo sėkmingų pasirinkimų, ar tai bus komfortas ir baimė viename, kad jūs dabar jaučiatės komfortiškai ten, kur esate ir žinote, kad ateina laikas, kai reikia priimti kažkokį svarbų sprendimą, bet jūs bijote, taip, kadangi tas sprendimas gali jūs išimti iš tos
komforto zonos. Bet jaučiasi kažkokia tokia situacija, dviprasmybė, taip. Kardų dvejetas taipogi gali rodyti tą iksiuką, sukryžiuotas rankas, taip, iksas, ne. Tai galbūt jūs kažko tais atsisakysite, fokusuodamiesi į savo komfortą, į savo ramybę. Na, sakykime, kažkas jums siūlo papildomai padirbėti, o jūs atsisakote, nes jums patinka ta rami energetika savaitės, jūs norite galbūt pailsėti, galbūt palepinti save, taip, ir jūs kažko tais atsisakote. Tai kardų dvejetas arba kažko tais atsisakymas, arba analizė, kokį pasirinkimą priimti, arba pasirinkimas iš dviejų variantų, arba būtent kažkokios tai baimės, dvejonės, baimė galbūt išlipti iš komforto zonos, ir šalia jums iškrenta monetų dama, žemės stichijos moteris, būtent ožiaragis jautis mergelė. Jeigu esate moteris, tai būsite jūs, jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią moterį, jinai gali būti jūsų artimoji, arba moteris dirbanti su pinigais, arba nuo jos priklauso jūsų pinigai. Tai pavyzdžiui, jeigu turite mamą, kuri jums gali padėti finansiškai, tai gali būti jinai. Darbdavė jūsų, taipogi nuo jos priklauso jūsų pinigai irgi. Na, arba pavyzdžiui, verslininkė, buhalterė, apskaitininkė, auditorė, draudimo brokerė, nekilnojamo turto brokerė, visos moteris, kurios dirba šioje finansų srityje, tai galbūt kažkokios tai smagios naujienos iš jos, galbūt jinai nuspręs jums padėti finansiškai, galbūt jūs prieš tai turėjote kažkokį tai konfliktą su ja, bet tas konfliktas pagaliau išsisprendžia, taip. Na, galiausiai vis tiek jums krenta tas taurių devynetas, pasitenkinimo, džiaugsmo, savęs lepinimo korta. Na, ir tuomet antrąją savaitę jums iškrenta taurių ketvertas, apatijos, beprasmybės, depresinės nuotaikos korta. Jūs nelabai matote, kas vyksta aplink jūs, net jeigu yra tam tikri nauji pasiūlymai, o čia jie jums yra, mes matome vieną taurę, kuri pas jūs atkeliauja, tai jūs to pasiūlymo galite net nepastebėti, nes jūsų fokusas yra kažkur tais absoliučiai kitur, taip, jūs nematote, kas vyksta aplink jūs, nes jūs labai susifokusavę į savo vidų, galbūt jūs priėmė aukos poziciją, galbūt jūs tiesiog pervargę labai ir jums nieko nesinori daryti, nėra motyvacijos, taip, jums tiesiog reikia dabar atsikvėpti, pailsėti, susidėti prioritetus ir stipriai savęs nespausti, taip. Ir tuomet šalia jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė, išlaikysite tą savo pozityvumą, jūs kažkaip atsitiesite būtent per tą žvaigždės kortą, taip, jūs pradėsite svajoti, galbūt pasilikti tam savo fantazijų svajonių pasaulyje, kuris nėra realus, bet tai bus jūsų pabėgimas nuo toksiškumo, nuo kažkokių tais nemalonių komentarų, nuo nemalonių žmonių, taip. Tas karalius gali būti svarstyklės dvyniai vandenis, jisai nebūtinai jums pasakys kažką tais tokio nemalonaus, tiesiog jų stiprioji pusė yra komunikacija, kova už teisingumą, už teisybę, logika, racionalumas, nors ne visada mūsų gyvenime yra vien tik logika ir racionalumas, taip. Svajojimo korta, svajonių išsipildymo, apskritai svajonių formulavimo korta, taip, jeigu jūs niekad, taip jau aiškiai neužrašėte, nesuformulavote savo svajonių, tai galbūt atėjo metas suformuluoti tas svajones, taip. Ir šalia dar jums iškrenta kardų karalius, o kardų karalius turi labai aštrų liežuvį ir jisai neturi stipraus emocinio intelekto, jis nelabai supranta, kad kiti žmonės turi jausmus, jisai gali kažką tais tokio rėžti jums tiesiai į akis, kas jūs gali ir privesti būtent prie tos depresinės apatiškos nuotaikos. Mes vis dėlto esam būtybės su emocijomis ir ne visada visur galima tik tai logiką pritaikyti. Tai šitas žmogus taiko dažniausiai tik logiką, galbūt jūs pasikreipsite į tokį specialistą, kuris dirba su komunikacija, teisininkas, žurnalistas, vertėjas, IT specialistas gali būti,
Taipogi žmogus dirbantis su metalu, chirurgas, batsiuvys, kirpėjas, virtuvės šefas. Galbūt jisai ateis pas jūs antrąją savaitę su tuo pasiūlymu, taip. Ir svarbu, kad nepražiopsotumėt jūs to pasiūlymo. Jūs galite atsisakyti jo, taip, jeigu tiesiog, aplinkybės gyvenime taip susiklostė, kad neturite noro, neturite energijos, jūs galite atsisakyti to pasiūlymo, bet esmė, kad jūs jo nepražiopsotumėt. Tai viskas gerai, antrąją savaitę galite atsipūsti, taip, bet šiek tiek vis tiek atidžiau stebėkite, kas vyksta aplink jūs, taip, gali atkeliauti pas jūs labai perspektyvus pasiūlymas, galbūt netgi susijęs su jūsų svajonėmis, kadangi jums iškrito ta žvaigždės korta svajonių ir svajonių išsipildymo, taip. O galbūt tai bus savaitė, kai jūs nieko nedarysite, ilsėsitės, mąstysite apie savo svajones, aiškiai jas tiksliai suformuluosite ir galiausiai pradėsite judėti tų savo svajonių link. Ateis toksai aiškumas būtent, ko jūs norite iš savo gyvenimo, taip. Taipogi žvaigždė yra matomas dangaus kūnas, dėl to gali būti padidėjęs matomumas, galbūt tas matomumas jūs sekins ir dėl to jūs norėsite pabūti atskirai nuo kitų žmonių. Taipogi tai gali būti nuėjimas į įžymybės kažkokį tai pasirodymą, žvaigždė yra ta įžymybė, taip, bet kažkas jums nepatiks, taip, tas taurių ketvertas, galbūt jūs pergyvenat, kad viskas neina taip greitai, kaip jūs tikėjotės, galbūt jūs pradedat lyginti savo gyvenimą su kitų žmonių ir susinervuojate, kad kodėl jie turi tą, o aš to neturiu, taip. Mūsų visus kartais užplūsta šitą būseną, taip, bet geriau išmokite ją kontroliuoti ir sąmoningai žiūrėti į tą savaitę. Jeigu tik pajaučiat, kad pas jūs atkeliauja tokios nuotaikos, vykite jas šalin, taip, ieškokite pozityvumo, nesilygiuokite į kitus žmonės, kiekvienas iš mūsų turim savo tam tikrų prizų iš gyvenimo, bet turim ir savo tam tikrą naštą, tam tikrus išbandymus. Tai mes visada žiūrim į kitus ir matom tik tų žmonių pozityvėje pusę, tai, bet per ką jie turėjo praeiti, kad tą gautų. Ar mes tikrai to norėtumėm? Galbūt mūsų situacija yra geresnė, taip, kažkokie kitokie išbandymai, kitokie prizai, taip. Niekada nereikia lygiuotis su kitais ir nereikia būti užsispyrusio vaiko vaidmenyje, kad aš noriu dabar, kad man tėvai nupirktų šitą žaislą ir kol jie nenupirks, aš būsiu surūgusią nuotaiką, taip. Gali būti tokia kažkokia situacija. Tai, tiesiog supraskite, jeigu dabar jūsų svajonė yra nepasiekiama, tai reiškia netinkamas laikas, kažkas tai nesivystytų taip, kaip jūs norite, taip. Kai bus tinkamas laikas, gyvenimas jums tikrai duos tą galimybę. Visata tikrai neturi tokio požiūrio, kad aš tavęs ten neleisiu, dėl to, nes tau ten pasiseks, o aš nenoriu, kad tau pasisektų. Jeigu kažkur užsidaro duris, jeigu kažkas eina lėčiau negu tikėjotės, reiškia, jūs dar turite išmokti tam tikras pamokas, padaryti tam tikras užduotis, kad galėtumėte palipėti laipteliu aukščiau. Tai žiūrėkite iš pozityviosios pusės. Toliau 3 savaitę pas jūs vėl kažkas labai malonaus nutinka, jums iškrenta taurių tūzas, matome taurę, iš kurios tiesiog plūsta vanduo, tai per kraštus. Tai reiškia džiaugsmas, laimė, malonios žinios, maloni informacija pasiekia jūs, tai gali būti visi malonus dalykai susijęs su jausmais, santykiais, emocijom. Ir taipogi kūrybinė tokia kibirkštėlė jūs gali aplankyti 3 savaitę, taip, kažkokios tai malonios veiklos. Bet šalia jūs turėsite daug darbo, jums iškrenta lazdų 10, lazdų 10 yra pats didžiausias krūvis, kai reikia galbūt, kai būna, kad visos užduotis sukrenta į 1 savaitę, viską reikia padaryti, galbūt paskutinės dienos terminai, taip, ir viskas iki tos 3 savaitės pabaigos.
gali būti didelis antplūdis klientų. Net jeigu nedirbate, jūs galite turėti didžiulį kiekį užduočių. Taip, ir čia šitam žmogui reikia padėti, ir šitam, ir su vaikais pabūti, ir dar kažkokie siuntiniai atėjo, ir dar ten kažkokius popierius reikia sutvarkyti. Taip, įvairiausios tokios situacijos, kur yra didžiulis užimtumas, ir pagal šią kortą visada sakoma, nemanykite, kad jūs vieni galite taip nuostabiai atlikti tas užduotis. Jeigu ir toliau taip dirbsite, gali būti sveikatos problemų, nes kiekis tikrai yra per didelis. Ką jūs galite padaryti? Pasakyti savo darbdaviui, savo bosui, kad iki savaitės pabaigos aš visų užduočių padaryti negaliu. Gal galima dalį užduočių paskirti kitam kolegai. Galbūt galima dalies užduočių terminą perkelti kitai savaitei. Jeigu negalima, prašykite pagalbos namuose, kad jums tikrai nereikėtų daugiau nieko namuose daryti. Jeigu darbe toks antplūdis, tai galbūt paprašyti, kad šeimyna pagamintų vakarienę, susitvarkytų, pasirūpintų augintiniais, taip, nupirktų maisto, kad jums šitų dalykų daryti nereikėtų, nes tikrai kažkur tai bus didžiulis krūvis. Ir dar šalia iškrenta dar viena lazdų korta, mes turėjom 10 ir šalia dar turim 9. Tai lazdų 10, pavyzdžiui, žmogus dirba, net neturi, pavyzdžiui, minutės pagalvoti, kas laukia toliau. Lazdų 9 jau žmogus pradeda mąstyti, kiek dar aš taip tempsiu, kiek man dar reikės taip dirbti. Jau čia yra tokio pavargimo korta, kai jau pradeda lysti tos mintis, kad gal reikia mesti tą užduotį, gal reikia atsisakyti tų projektų. Tai šita korta sako, nemeskite kelio dėl takelio. Kai pabaigsite, kad ir kaip sunku būtų, kai pabaigsite, jūs labai didžiuosite savimi. Tai galbūt tas palengvėjimas jums ateis pabaigus užduotį, o galbūt šita žinia jūs kaip tik inspiruos, motyvuos dirbti daugiau. Galbūt ta meniška kibirkštėlė užsuks jums didžiulį kiekį kūrybinių darbų 3 savaitę. Jums jau po to gali atrodyti, kad kam aš to ėmiausi, kam čia to reikia. Tai jeigu įmanoma, dalį darbų deleguojam kitiems, nemetam kelio dėl takelio, ir išnaudojam savo kūrybinę gyslelę, arba randam laiko kažkokiom tais maloniom veiklom, atsipalaidavimui, santykiams, taip, kažkam, kas pakeltų jums nuotaiką, nuramintų, duotų daug pozityvių emocijų. Ir paskutinioji savaitė prasideda su imperatoriumi. Imperatorius, didysis arkanas, vyrukas, kuris turi didelį kiekį atsakomybių ir įsipareigojimų. Panaši situacija kaip čia, taip, kai mes turėjome 3 savaitę, taip ir čia gali būti kažkokie tais įsipareigojimai klientams, partneriams, įsipareigojimai šeimos nariams, atsakomybės. Galbūt jūs esate vadovas darbe, galbūt jūs esate atsakingi ne tik už savo, bet ir visos grupės rezultatą, taip. Imperatorius yra labai disciplinuotas, atsakingas, užsispyręs žmogus. Jeigu jūs nedirbate, jeigu jūs neturite vadovo pozicijos, jeigu atsakomybių kiekis nepadidės pas jūs, tai šalia savęs galite turėti tokį atsakingą vyruką, kuris bus pasiruošęs, sakykime, prisimti už jūs atsakomybę, jums padėti paskutinėje savaitę. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas mirtis, bet šis arkanas nereiškia mirties, jisai yra atgimimo, transformacijų korta. Kai kažkas eina į pabaigą ir tuoj ateis kažkas naujo į jūsų gyvenimą. Ir mes matome, kaip mergina šluoja visas dulkes iš savo namų, pakuoja dėžes, atsisakys nereikalingų daiktų, tokiu būdu jinai ruošia vietą naujai energijai, naujiems projektams, naujoms pradžioms, taip. Tai toks jausmas, kad jūs jau ruošitės rugsėjui, darysite kažkokias tokias užduotis, kad galbūt tikrai namuose reikės kapitalinį remontą pasidaryti ar peržiūrėti savo garderobą, ruoštis rugsėjo mėnesį, orai keičiasi, taip. Galbūt tvarkysite kaimą, savo sodybą kažkokią, tai žinodami, kad jau kurį laiką ten nebūsite.
Galbūt jūs prisimsite tą atsakomybę sutvarkyti tam tikrą teritoriją, pabaigti tam tikrus darbus, paruošti kažką tais naujai pradžiai. Taip, gali būti visokios tokios situacijos. Galbūt jūs turite savo verslą ir nuo rugsėjo pas jūs atsidaro dar viena fizinė parduotuvė ir jau jūs dabar rugpjūčio gale ruošiate viską, kabinate plakatus, dėliojate prekes, taip, tai naujai pradžiai. Kažkas tokio transformacinio susijusio su atsakomybėmis, su aukštu statusu, su disciplina, užsispyrimu, taip. Ir šalia jums dar iškrenta lazdų riteris. Lazdų riteris yra labai labai greitas užsidegęs. Toks jausmas, kad kai jūs užbaigsite tą etapą, išvalysite tas dulkes, viskas įsibėgės labai labai greitai, tos naujos pradžios. O galbūt jums reikės labai daug judėti paskutinėje savaitę būtent fiziškai. Taip, tiek šią savaitę, tiek paskutinėje savaitę gali būti didelis judrumas. Jums reikia būtent kažką tais užbaiginėti, galbūt iš vienos institucijos važiuoti į kitą instituciją, paruošti popierius, atspausdinti, paimti kažkokį tai antspaudą, paimti parašą, nuvažiuoti dar į banką, nuvažiuoti pas teisininką. Įvairiausios tokios situacijos gali būti, taip, kur didelis judrumas, bet tuo pačiu tai yra ir vidinė ugnelė, užsidegimas. Jūs pagaliau jaučiate, kad darbai juda į priekį, kad jūs turite užtektinai motyvacijos, energijos viską pabaigti. Ir tai bus susijęs su retrogradinio Merkurijaus pabaiga, kadangi kažkur iki 25 dienos dar veiks tas šešėlinis Merkurijaus periodas, bet jau nuo 25 dienos, nuo 26, jau, sakykime, visiškai turi dingti tas retrogradinio Merkurijaus pašalinis blogasis poveikis, taip. Ir jūs pajausite, kaip ir motyvacija atsiranda, kaip reikalai eina sklandžiau, taip, kaip energijos atsiranda, noro. Ir tokia transformacinė, rimta, atsakinga bus paskutinioji savaitė. Jeigu esate moteris ir būtent, kaip ir sakiau, šalia savęs turėsite tokį imperatorių, tai tie visi pokyčiai gali būti inicijuoti jo. Jisai, pavyzdžiui, ateis ir sakys: viskas, aš noriu su tavim pradėti gyventi, atėjo laikas pradėti ieškotis būsto ar įkurti tą būstą, taip, būtent taip, kaip tau norisi, kad jisai būtų įkurtas. Galbūt tai bus kelionė kažkokia tais rimta, transformacinė, apmokėta šito imperatoriaus, tai gali būti ir kažkokia tais komandiruotė, taip, bet tada jau jinai turi būti labai svarbi, apverčianti galbūt jūsų pasaulėžiūrą aukštyn kojom, nes kažkas tai transformuojasi, taip, o galbūt jūs persikraustote į kitą šalį, nes vis dėlto ta mirties korta tai rodo, kad išorinės aplinkybės gali pakeisti jūsų rutiną. Taip, persikraustote, reiškia, galbūt reikės ilgiau važiuoti į darbą, galbūt reikės trumpiau, kažkas rutinoje keičiasi, taip. Išeinate iš vieno darbo, ruošitės kitam, vėlgi atstumas keičiasi. Susitokėt, vyrukas prisiema už jūs atsakomybę, jūs dabar gyvena dviese, vėlgi rutina keičiasi, gimsta vaikelis, rutina keičiasi, išeinate į pensiją, rutina keičiasi. Pradėsit studijuoti, rutina keičiasi, taip, visi tokie dalykai, kas keičia jūsų rutiną, viskas, kas susijęs su gyvenimo transformacijom, net ir išvaizdos transformacijos gali būti. Imperatorius yra tas žmogus, kuris prisiema atsakomybę už savo gyvenimą, už tai, kas vyksta tam gyvenime, taip. Tai pavyzdžiui, jum gali ateiti toks suvokimas, kad man nepatinka mano išvaizda, man nepatinka mano svoris, pavyzdžiui, ir aš prisiemu atsakomybę už tai, kaip aš atrodau, ir nuo šiol aš pradedu savo kūno transformaciją, taip, ir pas jūs atsiranda didžiulis užsidegimas pasiekti to tikslo. Labai motyvuota, puikiai paskutinė savaitė. Ir jūsų mėnulio žinutė: renkiesi tai, ko nesirišti keisti. Būtent tas bijojimas išeiti iš savo komforto zonos, taip, panašu, kad jūs vis tiek žengsite tos žingsnius pirmuosius, rizikuosite, bandysite kažką, keisite, darysite, prisimsite atsakomybę. Net jeigu pirmąją mėnesio pusę mes šiek tiek matėme galbūt tokio užsispyrusio, suirzusio vaiko energetika, taip, kad noriu tik šito žaislo ir jokio kito, bet vis tiek panašu, kad po to jūs kažkas tai privers
pakeisti požiūrį, imtis tam tikrų veiksmų. Ir ypatingai tos transformacijos mėnesio pabaigoje, greičiausiai jūs ryšitės žengti žingsnį į tuos pokyčius. Ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito Lazdų dama. Lazdų dama yra ugnies stichijos moteris, liūtas avinas šaulys. Jinai gali būti labai judri arba daug įsakinėti. Tai šalia savęs galite turėti tokią svarbią moterį rugpjūčio mėnesį. Jeigu neturėsite, tai čia jums yra patarimas, kad reikia elgtis taip, kaip elgiasi šita Lazdų dama. Jinai nelaukia, kol jai kažkas kažką atneš. Jeigu jinai nori, jinai iš karto pagalvoja ir imasi to pirmojo žingsnio, jinai rizikuoja, jinai prisiema atsakomybę, jinai nebijo išreikšti savo nuomonės, jinai gali vadovauti ir jinai daro tai, kas jai patinka gyvenime, bet eina savo aistros link, taip? Tai būtent kas susijęs su ryžtu, su išėjimu iš savo komforto zonos, tai toks jausmas, kad jums rugpjūčio mėnesį reikės prisijaukinti būtent tos Lazdų damos energetiką, taip, išeiti iš komforto zonos, būti ypatingai aktyviems, nebijoti išreikšti savo pozicijos, prisimti atsakomybę ir kurti patį sėkmingiausią savo gyvenimo scenarijų. Tai ožiaragiai linkiu pozityvių įvykių rugpjūčio mėnesį, linkiu nuostabių naujų pradžių ir linkiu sėkmingai užbaigti užduotis, kurias turėsite trečiąją savaitę. Tai ožiaragiai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. O tie, kas žiūrėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti mano paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir visas šitas prognozes pamatyti anksčiau laiko. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.